Sveiki, labukas, sveikučiai. Teisingai pasakiau. Gerai, su jumis Andrius Pauliukevičius ir noriu jums papasakoti apie įtupstus. Įtups tai po pritupimų turbūt būtų antras pagal efektyvumą pratimas sėdmenims. Ir įtups tai kaip ir pritupimai, jų privalumas yra tas, kad jie gali būti atlikinėjami tiek salėje, tiek namuose. Ir kartais būna žmogų treniruoji, moterį treniruoji. Ir treniruoju sporto salėje, treniruoklių salėje ir duodi daryti įtupsus, duodi daryti pritupimus. Taip, įtupsus ir pritupimus ir neįklausia. Tai aš tuos pačius dalykus galiu daryti namuose, kam tada man reikia eiti į salę, jeigu aš tuos pačius pratimus galiu daryti be jokios įrangos. Ir reikalas yra tas, kad iš tiesų nieko efektyvesnio negu pritupimai ir nieko efektyvesnio negu įtupstai sėdmenims ir nėra. Ir nesvarbu, kur esate, ar turite kažkokį įrangą ar neturite, galite daryti šios pratimus ir jų dėka turėti dailius sėdmenis. Ir įtupsus, kaip ir pritupimus, galima atlikti gerai ir galima atlikti blogai. Mano tikslas ir mano pareiga išmokti jūs, kaip juos atlikti gerai, tam, kad tai būtų efektyvus pratimas ir tam, kad jūs netraumuotumėte kelių sanarių, ką labai dažnai moterys padaro ir dėl to joms skauda kelius. Ir dabar tada aš dar paprašysiu pagalbos modelio Kristinos, paprašysiu ateiti į kadrą. Ir mums pademonstruoti, labą dieną, smarkiai spaudžiate, ir pademonstruoti, kaip reikia atlikinėti įtupstus. Įtupstai, dar šiek tiek tada teorijos pratęsiu, kol nepamiršau, įtupstų variantai gali būti įvairūs, daugybė. Galima atlikinėti vietoje, galima atlikinėti į priekį, atgal, į šonus, ir galima atlikinėti su svoriu, be svorio, smito treniruoklėje, galima atlikinėti įtupsus taip pat einant. Tai yra skirtingi variantai, tarp jų esminio skirtumo nėra, kurį variantą pasirinkti, pasirinkite pagal tai, kurį geriausiai jaučiate. Čia ta tokia auksinė taisyklė, kur sakoma, kad tas efektyviausias pratimas jūsų konkrečiu atveju, kurį jūs geriausiai jaučiate. Jeigu aš geriausiai jaučiu, aš asmeniškai geriausiai jaučiu atlikinėdamas įtupstus eidamas, nes aš jeigu atlikinėju įtupstus vienoje vietoje, tada man sunku išlaikyti pusiausvyrą ir aš turiu tikimybę nugriūti į šoną. O eidamas aš lengviau išlaikau pusiausvyrą, nepaisant to, kad techniškai tai atrodytų, galbūt yra sudėtingesnis variantas. Bet čia vėlgi labai individualu ir jūs turite pasirinkti tai, ką jūs geriausiai jaučiate. Nepaisant to, juos visus vienyje tas pats tie patys principai techniškai atlikimo. Tai va, gerai, dabar atsistok, prašau, šonu į kamerą. Ir nesvarbu, kokį įtupstą atlikinėtumėte ar į priekį ar atgal, padaryk žingsnį, lyg atlikinėtum įtupstą. Gerai, taisyklės yra tokios. Nežinau, iš kur tu taisyklės žinai, nes tu faktiškai iš karto pradėjai gerai daryti, bet nepaisant to aš vis tiek paaiškinsiu. Ir dabar padeda nusileisk į apačią, rankytės dabar čia pasidėk, gerai, kad būtų taip techniškai mum paprasčiau. Gerai, ir tu dabar, nežinau kodėl, bet tu gerai padarei. Ir nusileisk į apačią ir aš paaiškinsiu, kas yra gerai. Gerai yra tai, kad koja priekinė ir galinė sulenkta stačiu kampu. Apatinės kojos kelių gali švelniai į žemę palies. Nusileisk, kad palsėtum, kad nenukristum. Kai atlikinėjate įtupsus, galite apatinę koją nuleisti iki pat žemės. Kai turite saugotis, tai tiesiog nenuleisti jos labai greitai, kad kelių nesumuštumėte. Bet jeigu kelių liečiate žemę, tai nėra nieko blogo. Tai gali būti netgi kaip atskaitos taškas, kad tik vieną kartą įtupstą atlikote vienodai, kad jisai vienodo gilumo. Tai šitas momentas yra svarbus. Ir kai atsistoji, atlikinėdami įtupstą, kaip ir pritupimuose, turi priekinės kojos kelį palikti tik šiek tiek sulenktą. Dar vos aukščiau atsistok. Va, gerai. Kad būtų kelis tik šiek tiek sulenktas. Pagrindinė klaida, kuri yra daroma, tai kuomet ta žingsnis atliekant įtupstą būna per trumpas. Kai žingsnis per trumpas, da priekinės kojos kelis išlenda į priekį ir koja būna sulenkta jau ne stačiu, o smailiu kampu. Ir tai tada jau apkrauna kelių sąnarį. Dar kelios klaidos, kurios yra daromos ir kurias aš galiu paaiškinti, jeigu atsistosi veidu į žiūrovus, būtų tokios, kad... ir atsistok, žiūrėk, dabar čia yra linija, šitą liniją mums bus toks kaip pagalbinis dalykas. Nereikia stengtis, ir faktiškai tai netgi būtų neįmanoma arba labai nepatogu daryti, kad pėdos būtų vienoje linijoje. Pėdos neturi būti vienoje linijoje, jis turi būti tik tai lygiai grečiai viena kitai, kaip geležinkelio bėgiai. Ir tada galinės kojos, kulnas, galinė pėda, dabar tu gerai darai, turi būti lygiagreti priekiniai pėdai. Tai yra klaida, kuri yra dažnai daroma, kai kulnas įsukamas į vidų. Va, ir tu vėlgi kažkodėl labai gerai viską darai. Taip, tvarkoj. Toliau, dar kitas nedidelis niuansas, kuris irgi kartojasi, kuris yra toks pats atliekant pritupimus ir spaudimus kojoms, tai yra efektyviausi pratimai treniruojant sėdmenis, yra tas, kad atlikinėjant įtupstus, kūno svorio centrą reikia mesti atgal
Ir stojantis iš įtūpsto padėties, iš apatinės padėties, kuomet galinės kojos kelias yra nuleistas, vėl prašau šonu atsistok. Ačiū labai už tavo kantrybę, kai nusileisk į apačią. Ir dabar atlikinėdama įtūpstą tam, kad geriau jaustum sėdmenis, turi atsispirti šitos kojos kulnu, priekinės kojos kulnu. Nusileisk į apačią ir kulnu atsispirk. Va, gerai. Kai tu koncentruojasi į tai, kad atsispirtum kulnu, kūno svorio centrą dar šiek tiek atgal labiau atmeti ir tada dar efektyviau apkrauni sėdmenis. Ir tokiu būdu sėdmenis labiau auga. Beje, tiem, kas nežino, toms, kas nežino, kartais būna toks nuogastavimas, kad kai treniruos sėdmenis, kad klubai bus labai platūs. Ne, sėdmuo kaip raumuo jisai neauga į šalis. Sėdmuo kaip raumuo auga atgal ir šiek tiek į viršų, bet neauga į šoną. Tai, kas auga į šoną, yra tik tai riebalai. Ir dėl to nereikia valgyti saldainių. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.